Sveiki sugrįžę į NKL savaitės top 10, jums dar sėki namus krepšinio grožio atnešim. Dešimtoje vietoje kylom į aukštį dėjį mūsų mažeikiai sveikinasi Jonas Paukštė. Trečio kėlinuko galas Vytis bando Vytis Gargždus, bet šioje atako įlemiamus Vinis ir Varžtus susukėsimas Galdikas deda tašką griežtai nugesindamas Paulių Semašką. Prieš sezono atradimas vyra ir palangiškių rankos Ibrahimas Syla, žaidimo malonumą pajutęs geriausias šuolis nuo Harlemo iki Šilutės. Čia irgi nesuprasi Lietuva ar Amerika, jis puikiai jaučia laiką ir blokuoja jakštį Eriką. 38-erių jis baudžia mažiau mačiusius Kauno rajono atletas Gytis Sirutavičius. Perdavimas čia privalo būti sureikšmintas, meistriškai aikštę mato Lukas Kreišmantas, preciziškai tiksliai suradęs Petrą Piekučią, kuris dėjimas smogia kaip kujų per priekalą. Metimo susirena visat puikus skonis, tritaškių kelinuką užbaigia Žygis Šimonis, perdavimas ir efektyvus ir efektingas, Justas Nausėdas ir aukštas ir gražus ir naudingas. Marijampoliečiai madas diktuoja sostiniai, čia paėliui netgi du dėjimai kosminiai. Iniciatyva į savo rankas ima Šarūnas Beniušis per Luką Valantiną. Ne visai krikščioniškai ir skaudžiai kanda Šarūnas Beniušis smūgiu ir per antrą žandą. Dar vienas dėjimas šįs įkir su bauda, čia Miami Heat, ne čia Miami Sūduva. Dešimtuke dėjimų duetai dominuoja ryškiai, antrą savaitės vizitą nuskina ir šilutiškiai. Gynybos skylės, trenerių galvos skausmas, pakilimo takas, dėjimas Delante Jonesas. Su jumis atsisveikinam kontratakos pavyzdžių. Lukas Aukštikalnis čia tampa aukštalipiu. Evaldas Džiugys vėl atakos smaigalį. Ačiū, kad žiūrėjote ir likite sveiki.